Aš skridau į Paryžių, ėmiau pamokas 3 dienas iš eilės. Žiūrėjau su pravira burna į mokytoją, tiesiog valgiau jį, kvėpavau juo ir labai greitai išmokau. Ką supratai, besimokydamas pas jį? Kokią užduotį išsikėlei kaip kontratenoras? Ką svarbaus turi kaip dainininkas perteikti balsu? Pirmiausia, reikia būti vokaliai inteligentišku žmogumi. Taip, aš norėjau tapti geriausiu. Nes kai man sako, kad gerai dainuoju, mano manimu, gerai dainuoja visi. Netobulai, bet reikia siekti to. O jeigu nepasieksi tobulo dainavimo, nederėtų lipti į sceną. Tai supratau, besimokydamas iš jo, mano mokytojo Roberto eksperto. Jo žodžiai, tu gali dainuoti viską, ką gali padainuoti labai gerai.